Trintukas, švelnus baltas veidmainė, vienas liežuvio brūkštelėjimas, ir manai, kad pašalinai nuliavai. Piktą žodį, grubų užrašą, nuodėmę, įsivaizduota, bet ne iki galo užrašyta. Kvaily, vis dėlto jis buvo parašytas, net jei pėdsakas išnyko, net jei stengėsi jį skraidyti, lieknais bandymais ištrinti ramią žymę, palikdamas popieryje įsipainiojusius riebalus trupinius. Koks juokas tavo bergždžios pastangos, kai miršta pieštuko juodas darbas. Ar tikrai manai, kad miršta ir mintis, bet vargšas Trintuk, plušai stengėsi, beveik visur eini, koreguodamas, trindamas, panaikindamas, taisydamas. Tau reikia teisingo pasaulio, mano Trintuk, kad gyventum taikoje. Esi skaistus ir tulžies kupinas savo dominikonų apsiaustu. Pusiau šventoji oficija ir pusiau tikėtiškasis katonas. Reikalauja, kad viskas būtų teisingai. Tinkamas žodis, tinkamoje pozicijoje, raidės prie šaknis tinkamo ilgio. Turiu mažai patirties rašant nesąmones. Turiu mažai patirties naudojantis galva. Skundėsi, jei nusprendžiu užrašyti rizikingą žodį, greitai jį pataisydamas arba panaikindamas. Renkate visas savo nesąmones, tik tam, kad jas ištrintumėte, pataisytumėte arba panaikintumėte. Gudriems vyrams pagaliau pavyko nuo tavęs išsisukti, rašant rašalu. Kiti kretinai pagaliau atrado, kad jų peiliukai puikiai tinka Trintukams. Laimei žmonija nuo to laiko išrado 1000 dalykų. Rašalo trintukus, baliklį, pintus šiukšliadėžės popieriaus atraižoms, visos pagalvės skirtos užgniaužti, drąsų stiprų kvėpavimą, spontaniškai įsprūdusį, iš plieninių rašiklių, šiuolaikinio žmogaus įsispyrusių naujų burnų. Lažinuosi jie jau rado Trintuką, kuris ištrins poetinės, audros ir veržimosi, sielos genialumą.